Ar kada nors buvai spektaklyje, kurio pabaiga priklauso nuo tavęs? Domino teatras ir Balsas LT savaitė pristato kriminalinę komediją Žirklės. Pirmą kartą Lietuvos teatro istorijoje žiūrovai galės dalyvauti spektaklyje ir nulemti jo pabaigą. Pagal 129 straipsnį antrą dalį. Nužudymas sunkinančiam. Nuostabiai, tiesiog be žodžių. Taip seniai nesijokiau kaip šiandien. Ką padarė? Pavogė kvepalus? Aš pavogiau kvepalus? Aš vaikelį! Aš gyvenime iš nieko nesu paėmusi! Dieve mano, kaip jūs galite taip tvirtinti? Aš va, pasižiūrėkit va! Niekada gyvenime, niekada! Patiko, kad žiūrovai buvo įtraukti į vaidybą. Tai buvo pirmą kartą tokio pobūdžio spektaklį pačiau. Kaip susižalojau? Daviau vienai bobutei perėjo į dantis. Man nepatinka jo nusistatymas prieš mane. Manęs personažai buvo labai įdomus. Nežinau, iš tikrųjų, kaip pasakyti, daugiau komedinis toksai spektaklis ir aš manau, kad tai yra išpildytas pilnai, labai pilnai. Padaręs nusikaltimą. Taip, kartą, maksimui. Nuplišiau etiketę nuo batono ir prikliavau ją prie stringų. Matosi, kad spektaklis dar gali augti, kad tik pradžia, bet gera pradžia. Švanaliai. Kuri čia tai tvirtina? Panelė, aš priešingai manau negu jūs. Kai mane bučiuoja, aš atsimenu. Tas publikos dalyvavimas yra toks visiškai naujas, kaip suprantu, Lietuvoje, nes dar tokiam neteko būti ir tas labai atpalaiduoja ir labai visus įtraukia į tą visą veiksmą. Aktorių darbas nerealus, visi aktoriai yra fantastiški, tai kad labai smagiai praleidau laiką ir manau, kad čia visada bus pilna salė. Visiems rekomenduoju, eikit į Žirklės.